Esu dabar naujame mieste, vidurio Europoje, Austrijoje, Vienoje. Porą dienų čia pabūsiu, pasivaikščiosiu, pažiūrėsiu, pafilmuosiu, kai ką papasakosiu. Vienu žodžiu pasižiūrėsiu, kaip miestas atrodo, kuo miestas gyvena. What you do and what you don't, What you will and what you won't, What you can and what you can't, This is what you got to know. Va ir CBD aliejus, ko pas mus nėra ir kas pas mus yra draudžiama. Kaip atrodo augaliukai, kanapės. CBD aliejus, jeigu kas nežino, tai nesukelia tokio narkotinio poveikio. O atvirkščiai, labiau raminantis, atpalaiduojantis. Ir tinka depresijų gydymui ir panašiem dalykam. Viena be galo turtinga savo istorija, kada jis čia buvo viena didžiausių valstybių Europoje, imperija Austro-Vengrijos, kur klestėjo ir menai, kultūra. Savo laiku čia gyveno ir dirbo daugelis žymiausių pasaulio kompozitorių. Man einant, filmuojant šitos vaizdus, turėtų skambėti vieną iš jų muziką. Esu turbūt prie žymiausio objekto vienas, tai yra Švento Stepono gotikinė katedra. Turistų traukos centras. Labai daug žmonių čia prie šitos katedros. Ir va, matom aukščiausią jos bokštą. 343 laipteliai. Galima užlipti ir pasižiūrėti miesto panoramą. Pakliuvau į vidų. Tiek bus sakralinių dalykų, dabar einam toliau į miestą. Pagrindinėje miesto apsipirkimų gatvėje tarp gausybės įvairių parduotuvių stūkso toksai va paminklas su paauksuota viršūnė. Jisai skirtas įamžinti žmonių aukas. 1679 metais mieste siautė buboninis maras, kuris nusinešė 75 tūkstančių žmonių gyvybės.
Ir va toksai va paminklas buvo pastatytas, kad atminti visų šitų žmonių gyvybės. Kalėdinė mūgė vienoj prie vienos rotušės. Dabar vaikštau šalia vieno centrinio parko įsikūrusiame atrakcionų parke. Ir žymiausias eksponatas čia yra šitas apžvalgos ratas. Matom kokios neįprastos senovinės būdelės. Tai yra 19 amžiaus statinys. Labai išgarsėjo keliose kino filmuose. 1949 metų Britų Noir filmas Trečiasis žmogus viename iš Bondiados sagos filmų 1987 metų, jeigu gerai pamenu, buvo vaizduojamas šitas apžvalgos bokštas. Ne bokštas, apžvalgos ratas, velnio ratas. Nu, įkalėm beveik 300. Šitie laiptukai veda. Žinot kur? Šitie laiptukai veda į Dunojų. Čia yra Dunojus. Viena didžiausių Europos upių. Einu pažiūrėti, kaip atrodo eglutė prie Belvedere rūmų. Kažkokia unikali tenai. Iš medžio ar kažko panašaus. A, eglutė yra ir žinot ko? Iš rogučių. Daug rogučių sustatytos taip, kad gautųsi eglutė. O taip. Iš arti parodau rogutės. Įprastos paprastos rogutės sustatytos taip, kad gautųsi kalėdinė eglutė. Čia dar galima į vidų įeiti. Į eglutės vidų atsisėsti, parūkyti ir padegti. Ne, jokauja. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Taigi,
Čia yra Belvedere rūmai. Barokinis šedevras. Dabar šituose rūmuose galima pasižiūrėti žymaus austrų dailininko Gustavo Klimto paveikslus. Didžiausia pasaulyje kolekcija būtent yra patalpinta šituose rūmuose. Austrai labai didžiuojasi šituo dailininku. Dabar reikia kalbėti tyliai. Aš esu Augustenkirche, kur yra garsi tuo, kad čia vykdavo daug karališkų vestuvių Habsburgų dinastijos. Ir taip pat, kai mirdavo Habsburgų valdovai ar Habsburgų šeimos nariai, tai čia būdavo laidojama jų širdis. Su Habsburgų valdovais įdomu tuo, kad jų kūnai buvo atskiriami. Širdis buvo atskiriama nuo kūno. Kūnas buvo laidojamas vienoj vietoj, o širdis kitoj. Ir būtent širdis buvo laidojama šitoj Augustinė kirche bažnyčiai. Čia kažkur yra urnos su tom širdim. Ką, vėl pirmas, 8 valandų ryto, sėdžiu ant kalno, kuris vadinasi Gloriet. Čia atsiveria panoraminis vaizdas į Vienos miestą ir į rūmus Šlios Schönbrunn. Tai yra Habsburgų dinastijos buvę rezidenciniai vasaros rūmai, kurie leisdavo vasaras. Legendos sako, kad čia, ne legendos, iš tikrųjų taip ir buvo, kad čia iš viso šitose rūmose buvo 1441 kambarys. Tai jau tokie dideli rūmai, dabar pasuksiu kamerą į juos. Man tolumoje tie rūmai. Paprastai kalbant, mokėjo Habsburgų valdovai ilsėtis. Čia aplinkui yra didžiulis parkas, kurį sunku apeiti, toks didelis. Šiuo metu lankytojų labai mažai, bet žmonės čia dabar sportuoja, bėgioja, atvira, bet kas gali ateiti. Tai va toks va mano rytas Vienoje. Ich hatte über meinen Bett einen Spiegel angebracht, damit man einen Spiegel bild mir meinen Schlaf bewachte. Ich will niemanden wollen, nein, ich will, dass man mich will. Bis ich kriege, was ich brauche, halte ich niemals still. Die ganze Welt dreht sich um mich, denn ich bin nur ein Egoist. Der Mensch, der mir am nächsten ist, bin ich, ich bin ein Egoist. Die ganze Welt dreht sich um mich, denn ich bin nur ein Egoist. Japonų turistai kaip visada jau po manęs. Kaip sakoma, po manęs nors ir tvanas. Aš jau pamačiau, o dabar jūs žiūrėkit. Kai kas tik eina į vidų. Pusė 9, o aš jau išeinu. Esu dabar centrinėse Vienos kapinėse. Mėgstu kelionėse aplankyti miesto didžiasias kapinės, nes ten būna palaidota įvairių žymių žmonių. Šitos kapinės irgi neišimtis, čia palaidota daug kompozitorių, tas pats Liudvikas van Beethovenas, Johanas Bramsas, Johanas Štrausas,
Antonio Salieri ir kiti Rothschildų bankininkų šeimos atstovai. Taip pat pop žvaigždė, tai čia šiuolaikinių laikų, Falco ir daug kitų. Čia tokios didelės kapinės, kad čia leidžias ir su automobiliu važiuoti. Ir nuvažiuoti iki reikiamos vietos. Gal reikia užsimokėti ar kažką, bet taip yra. O čia yra centras kapinių. Va taip laidoja žmonės vienoj. Man kams tu mane vundin kisim. Hast du die Stimme, die dir sagt? Into the light, into the light, I give up and close my eyes. Out of the dark, out of the dark. Hast du die Stimme, die dir sagt? Into the light, into the light, I give up. Tai yra ir tokių antkapių. 600 Mercedes'as stovi amžinatilsis prie jo. Čia spėjau palaidoti čigonų tautybės žmonės. Jie mėgsta tokius bajerius. Vienos centrinėse kapinėse, žydų sektoriai, aš atradau Bembį gyvą. Gyvas Bembis. Gyvas Bembis. O, net du bembiai, trys net bembiai, keturi net bembiai, ateik čia, bembiai.